Tai jums nėra visiškai nauja aplinka, kuri dabar dirbate, nes dviejus metus buvote patarėja tuometinio Vilniaus vyriausio architekto Mindaugo Pakalnio. Man įdomu, ar visą laiką sutapdavo jūsų nuomonės? O, tikrai ne, normalu, kad visi žmonės turi skirtingų matymų, skirtingų nuomonių ir jos reikalingos, būtų blogai, jeigu visi vienodai galvotumėm, ar ne. Tai didžiąją dalį mes sutardavom tikrai idėjiškai, mes panašiai su Mindaugu mąstom ir būdavo visokių ir diskusijų ir smagu, kad tose diskusijose gali gimti tiesa. Ar prašysit jo patarimo kokį nors klausimą? Tiesą pasakius, taip, mes esam aptarę, kai perimų darbus yra niuansų, kurias reikia žinoti, tai keletų klausimų jau po jo išėjimo esam kalbėję. Bet jūsų vizija miestui, ar ne, jeigu taip kažkokiais raktiniais žodžiais galėtumėte juos apibūdinti, kokia ji yra? Skamba vizija. Vakar buvom, dalyvavau urbanistiniam forume, būtent kalbėjom labai daug apie visuomenės įtraukimą, apie miesto svajonės ir vizijos, kurios seniau buvo ambicingesnių galbūt brėžiamos, kai buvo planuojama valstybės mastu, kai buvo planuojama nuleidžiant iš viršaus. Ir dabar mes esam palikti ir ačiū Dievui, esam demokratinių valstybė, miestas, kuris gali spręsti pats, bet palikti patys nuspręsti. Ir tai yra ir nuostabu, bet kartu įdomu, kaip mes brėžiam tas didesnės, tolimesnės nes vizijas. Nebūtinai jos galimai ir įsigyvendins, bet miestui visai neturėti svajonių būtų labai liūdna. Bet mano jau daug kartų kartotas pasakymas, kad aš nesu tas iš viršaus į apačią nuleidžiantis ir nesitariantis žmogus, kuris viską žino ir sako, kad dabar nuo šiandien Vilniuje bus taip. Aš taip nenorėčiau, nes tai primintų laikus, iš kurių mes jau seniai iškeliavę. Tai vizijos jau yra šiaip didžiąją dalim subrėžtos ir nuspręstos bendrajam plane ir miesto strategijoje. Kad mes jas galime keisti kartu, tai faktas, nes nėra nieko kintamo, kad mes galim kvestionuoti dalykus, su kuriais mes esam susitarę. Tai, bet norisi girdėti, matyti, man pačiai dar labai aktualus pats tyrimas, kaip gyvena mūsų bendrasis planas, kaip mums sekasi vykdyti tai, ką susitarėm, gal jau daug kas nebeaktualu, girdėti šalis, kaip ir sakiau, noriu jungti Vilniuje veikiančia šalis, o ne viena šališkai tiesiog iš bokšto pasakyti, o dabar bus taip. Tai mano vizija įtraukti veikiančia šalis ir susitarti svarbiais mums klausimais. Ar tam gali kišti koją ekonominė situacija, kaip ir minėjau pradžioje, nes dabar, na, ją vertinama galima išgirsti prieštaringai. Vieni sako, mes čia jau stagnacijoje, recesijoje, visokių tų apibūdinimų galim girdėti ir kas vyksta mūsų nekilnojamo turto rinkoje, bent jau šiuo metu. Štai Hanar valdybos pirmininkas Arvidas Avulis dar neseniai čia žinių radijoje sakė, kad paskutinį kartą prieš 10 metų tokie maži buvo pardavimai būsto ir jisai yra sustabdęs vieną iš projektų Vilkpėdėje rajone, kur jūs matote, kaip suprantu, nemažai perspektyvos už 40 milijonų eurų. Tai kaip jūs matote tą ekonominę padėtį ir ar ji gali kažkiek paveikti tą viziją? Man atrodo, kad labai svarbu suprasti taip, kad miestas yra apie ekonominius veiksmus, nes kitaip miestai nesisuktų, apie žmonės, tai yra apie socialinius veiksmus, yra aplinka, kurią mes kurim. Tai yra trys didieji kertiniai akmenys. Taip, kai ekonomika sukasi sparčiai, miestai tada labai intensyviai plėtojasi, bet vakar urbanistiniam forume irgi buvo paliesta tvarumo tema. Aš manau, kad mes labai staigiai keičiamės greitai ir Vilnius yra dinamiškas, bet su tuo kyla ir rizikų. Kai mes turim didelį spaudimą norą pasistatyti visko, ko mums reikia, kaip toj parduotuvėj, nusipirkti daug produktų, tai klausimas, ar tikrai viską apgalvoję esam, ar tikrai užtenka laiko tvariai vertinti, ar tikrai šitas pokytis yra mums reikalingas. Ir po truputį man tai norisi Vilniuje šiek tiek
laiko kokybei, kad mes nebėgtumėm ir nelėgtumėm ieškodami greičiausios statybos leidimo Europoje, kad tai būtų būtinai Vilniuje. Nes nebūtinai greitis yra kokybė. Taip, žinau, girdžiu, kad mes turim būsto pasiūlos stabdymą ir dabar sunku, sudėtinga su būstu, bet vien ekonominiais rodikliais miestas nėra grindžiamas, nes kaip ir sakiau, tai yra socialinio, ekonominio ir aplinkos aspektai. Reikia pinigų miestui vystytis, bet miestas yra ir aplinka, kurią mes sukuriam ne vienam dešimtmečiu, ne, pastatai pastato ir gyvena daugybę metų. Tai tas lėtėjimas ekonomiškai gal bus sudėtingas, jeigu taip atsitiks, bet yra ir pliusų, kad mes galėsim tiesiog truputėlį daugiau skirti laiko pamąstymui ir planavimui, ko mums šiandien dienai labai trūksta. Iš savivaldos galiu pasakyti drąsiai, kad mes judam ženkliai daug lėčiau negu plėtotojai ir ekonomika veda ir dėl to kyla daug problemų. Mes nesuspėjom susiplanuoti tų vizijų, kaip sakoma, bet kurioj pusėj nuo vienų ir kitų gyvenamųjų kvartalų, nes tiesiog tam resursų nėra, nes ateina žmonės į tas vietas, kur mes dar nesutelkiam savo dėmesio, nesutelkiam laiko ir suprantam, kad tada jau yra netvaru, nes kai ateina plėtotojai ir sako, mes pirmi, o mes kaip miestas būnam dar nesugalvoja, ką mes ten norim daryti, tai yra, mums nėra numatyta infrastruktūros, socialinės infrastruktūros, mokyklos, darželių, ten ko tik tai benori, tada jau yra netvaru. Ir tada mes turime kvartalus tik tai vieną funkcinius ir trūksta to, ko reikėtų miestui. Tai čia yra greičių skirtumai, taip verslas visada buvo greitesnis ir tai yra normalu. Suprantama, kad jie nori patenkinti tuos pirminius poreikius gyventojui, bet labai svarbu suprasti, kad ir mes esam žaidėjas tos socialinės infrastruktūros, kuri yra gyvybiškai priklausoma. Mes esame vieni nuo kitų priklausomi. Tai norėtųsi tos greičius vienodus turėti. Vat vakar buvom susitikę su Amsterdamo savivaldybės planuotojais, taip kaip pavyzdys. Amsterdam yra realybė turistų milijonų žmonių, mes Vilniuje turim 600 tūkstančių, jų darbuotojų planavimo srityje yra 500, mūsų savivaldybei, nu gerai sudėjus, 50, kas už planavimą iš visų žlydimą, gal dar Vilniaus planas ten 100. Tai tokie skirtumai apskritai resursų ir galimybių planuoti yra didžiuliai. Ir tie tempai mums kainuoja irgi mūsų resursus. Taip kad reikia derinti. Tai dabar galvoju, iš viso to, ką pasakėte, kokią žinutę turėtų suprasti verslas dėl statybos leidimų. Ar galės jie jų tikėtis greičiau ar ne? Ne, greitis, aš manau, čia svarbus faktorius, kad kaip ir esu kalbėjusi, paties proceso, statybos leidimo proceso efektyvinimas, kad mes nesusikalbam vieni su kitais ir labai ilgai derinam projektinius pasiūlymus dėl to, kad miestas nori kokybės ir ta dalis, kiek pastebiu, dažniausiai užtrunka ilgiausiai, tai net būna iki pusės metų, mes ping-ponginamės ir derinamės, nors iš tikrųjų, kai žiūri užsienio praktiką, tai tarkim, 3 metus dirbti prie projekto, tik tais yra labai normalu ir mes norim labai greičio tiesiog daug užsipildyti tų savo norimų poreikių po sovietinių laikų, tų funkcijų, kurios nebuvo mums gal sukurtos. Tai taip kad, žinot, tas laikas kokybė vis tiek jisai reikalingas, kai mes vis vardijam greitį, tai kur mes, koks yra tikslas, ar tiesiog greitai gauti bet ką, greitai gauti pelną, greitai gauti būstą, ar mes sakom, kad pagalvoti, kaip iš tikrųjų tas naujas namas, nes yra tikrai sudėtingų uždavinių įterpti į aplinką plėtotojų norus, kur aplinka visai nepasiruošus, pavyzdžiui, tokiems jums pokyčiams ir tada mes turim nepatenkintus gyventojus, mes turim visiškai neapgalvotų sprendimus, kuriems susikoreliuoti reikia laiko, kai tada paaiškėja visus susidinam prie stalo, susipykusias ir susikonfrontavusias pusės, tam irgi reikia laiko. Taip nežinau, ar čia bus greičio, bet ką pažadu, tai peržiūrėti visus procesus, kurių yra tikrai daug
netobulų. Teritorijų planavime yra daug bėdų ir tą žinau, kad plėtotojai tiesiog jau kratosi detalio plano rengimo, nes tai yra toksai baubas, kuris trunka jau 2 metus. Mano laikais, kai aš dar privačiam versle darydavau detaliuosius, tai darydavau per 7-9, nu, iki metų. Tai dabar tokių terminų nebėra dėl daugelio priežasčių, bet iš esmės yra ir resursų trūkumas ir dar mūsų procesų vidinių, kuriuos reikia peržiūrėti. Tai ar sieksit daugiau etatų? O taip, čia mano nuolatinė tema bus. Čia žinau, kad mes tą turim pasitvirtinti taryboj ir reikia apsiginti ir taryba vis nuolat kvestionuoja, kad kiek man buvo sakyta, nes aš to asmeniškai nedariau, kad mes didinam aparatą, bet iš esmės, jeigu mes norime miesto kokybės ir dar plėtros, tai vadinasi, kaip ir kokioj normaliai įmonėj turi dėsnius tikslus, tai reikia ir resursų, tų žmogiškųjų elementariai. Tai taip, mano siekis bus komandas įskonstruoti efektyvę ir didesnį negu dabar. Yra, sakykime, 3 temos, kurios kiršina visuomenę ištisai, ypač Vilniuje, tai yra gatvės siaurinimas, paminklai ir medžių kirtimas. Mhm. Tai galbūt galim trumpai apibėgti kiekvieną iš jų, pradedant galbūt nuo gatvės siaurinimo. Meras Valdas Benkunskas sakė, kad nebeleis to daryti, kaip darė ankstesnė valdžia, bet kaip jūs matote tą gatvių humanizavimą ir jų tokį į kombinavimą į miesto gyvenimą? Tikrai taip nėra, kad mes nebedarysim visiškai. Dabar yra miestas planuojamas keliais etapais. Dabar mes darom gatvės remontus jau visiškai kritinių situacijų, kurios buvo seniai netvarkytos gatvės. Ne? Tai tas reikalinga ir būtina. Bet naujai planuojamos gatvės, jos turi turėti savo reikalingus elementus. Mes turim bendrąjį planą, tai turim dviračių takus. Tai dar kartą norėčiau dekonstruoti tą žodį gatvių siaurinimas, nes jisai yra tiesiog neteisingai sudėliotas arba kažkaip PR-o pagautas netą linkme. Jeigu mes norime įgyvendinti savo svajones, tai yra važiuoti dar su dviračiais kartu su vaikais, o ne patys eismo sraute, kas yra nesaugu ir jau pasaulyje, tai net nekalbam apie tokius dviračių takus. Vadinasi, mes turime rasti gatvių raudonose linijose, tai yra zono tarp, nuo pastatų iki pastatų vietos kitiems gatvės elementams. Tai toj vietoj, kur mes neturėjom dviračių takų, vadinasi, reikia kažkaip susispausti. Tai vat reikia pažiūrėti apie važiuojamo dalies plotį. Tai nenuostabu, kad sovietiniais laikais buvo labai aiškiai ten įvardintis standartai, gatvių pločiai, po nepriklausomybės mes juos tiesiog perėmėm, nekvestionuojamai ir tikrai didžioji dalis mūsų statybų teisės yra perimta iš rusų teisėkuros, po to miksuotas su britu. Ir dabar nuolat vis keičiasi ir mes esam vis pasimetę tarp tų įstatymų, bet iš esmės, ką noriu pasakyti, kas buvo sureglamentuota, tai nereiškia, kad toliau mums reikia taip gyventi. Mums reikia tiesiog klausti, ko mums kaip miestui reikia. Jeigu mums reikia dviračių, tai mes turim planuoti dviračius. Mes turime klimato atšilimą, mes turim planuoti medžius, nes pagalvoti, kad šalia pėstysis eina vidury vasaros, jam norėtųsi šešėlio ir būtų smagu eiti palei gatvę, kuri turi medžių. Jiems irgi reikia vietos sugalvoti, ar ne? Jeigu mes norim reguliuoti temperatūrą mieste, kuri kyla, jeigu pastebėjote, taip ir vyksta, kas netiki, kad atšilimas yra ir Lietuvoje, tai taip jis yra ir temperatūra pakilusi, tai pasodinti krūmai prie jų atvėsina net laipsnių. Galim tą pajausti jau dabar padarytose gatvėse. Taip žinia, visuomenė buvo ir yra needukuota, nes normalu, kad reikia kalbėti, kodėl mes darom tuos pokyčius, kad jie mums yra svarbus, nes mes turim savo tikslų didesnių, mes turim 2030 užsibrėžę ir visi tarybai pasitvirtinę klimatui neutralų Vilnių. Tai kaip mes juos įgyvendinsime, jeigu nieko nekeisime, nes asfaltavimas tik tai tų didelių plotų, kurios mes turim jau sovietmečių suplanuotais, reiškia, kad mes turim karštus, garuojančius taškus vasarą ir jų mažinimas vienas, optimizuojant, nes mums reikia, pavyzdžiui, dviračių takų, reikia elementų tokių kaip medžiai ir krūmai,
Ir viskas. Ir tada aš jums duodu visiems, kas kalba apie gatvės siaurinimą. Paprastas kaip matematinis uždavinys. Išspręskite šitą rebusą. Į esamą plotį sutalpinkite. Dviračių takus, pėsčiųjų takus, medžius ir krūmus. Tai vat, tai tas ir įvyksta, kai tu tada pradedi žiūrėti, kad pagal galimybę mašinos pravažiuoja ir siauresnėje juostoje, juosta nepanaikinama. Nuo kokių 4 metrų, 4,5, žiūrėk, gal užtenka 4 metrų gatvės ir tik 50 centimetrų, mes sakom, siaurinam gatvę, tai ar tikrai čia yra tokia tragedija, nes mašina vis dar pravažiuoja. Taip, jinai važiuoja daug lėčiau, bet kokios yra visos pasaulio tendencijos, visi miestai eina į eismo lėtinimą, nesakau, kad visos gatvės Vilniuje turi būti lėto eismo, bet taip, jeigu mes norim saugumo, jeigu norim mažiau triukšmo mieste ir taršos, mes turim važiuoti lėčiau. Tai čia yra didžiuliai daugiai klausimai ir kai mes sakom, kad siūrinam gatves, tiesiog, kad siūrintumėm, tai yra visiškai toks, sakyčiau, netikslus pasakymas. O kaip pasakymas, kad mes čia kertam visus medžius ir panašiai, vis tik buvo ta istorija ir su 100-mečiu ąžuolu ir istorija dėl Roman Gery skvero, na, kaip jūs manot, prie jūsų nebus iškirsti jokie va tokie medžiai?